Ši studijų programa tiktų žmogui, kuris dažnai susimąsto, kas vyksta aplink jį, kokie daiktai supa jį, iš ko jie pagaminti, kaip jie pagaminti ir besidomančių inovacijom. Chemijos inžinerija ir technologija yra mokslas apie tai, kaip gamtinius išteklius paversti daiktais, dalykais ar procesais, kurias mes vartojam kasdien. Įgytas žinias studijų metu ne tik leisti įsidarbinti į įvairias pramonės srities įmonės, bet ir puikiai suprasti tų įmonių charakteristiką bei vykdomą veiklą. Todėl nes mūsų žinios, kurias mes įgyjame universitete, apima tiek teoriją, tiek praktinių įgūdžių lavinimą. Įgytas teorinės ir praktinės žinios studijų proceso metu leidžia įmonėse ne tik tai stebėti ir prižiūrėti procesą, bet ir būti proceso dalim. Galų gale galim ir vadovauti tam procesui. Studijų metu įgytos žinios leis mums iškart dirbti įmonėse, kurios siejasi su mūsų specialybė, tačiau reiktų nepamiršti, kad tai tik pradžia ir kad visi karjeros laiptai dar tik tais prieš akį, tai todėl reiktų būti kantriam ir atsakingai dirbančiam. Kai manęs paklausia, kiek geidžiami yra šios srities specialistai, aš dažniausiai atsakau, kad mes esam geidžiami tiek, kiek mūsų nori rinka. Jinai plečias kasdien, jinai yra aktuali kasdien ir reikalinga visiems. Tai lygiai taip pat ir su šios srities specialistais. Kiekvienam studentui palinkėčiau nebijot ir griebti šansą. Negalvot, kad dar tų šansų bus daugiau. Tiesiog griebti tą šansą, lyg būtų jis paskutinis. Koks patiekalas šios studijų galėtų pica. Nes visko ant jos daug, bet viskas labai dera.